idėjas, kurias vertas kleisti. Tai pagrindinis šūkis, kuriuo yra paremtos pasaulinio masto konferencijos TED. Šis judėjimas vienija šimtus tūkstančių žmonių visame pasaulyje ir skatina dalyti savo istorijomis, idėjomis bei įkvepia naujiems laimėjimams. Šiemet Mykolo Romerio universitetas prisijungė prie šio projekto ir suorganizavo pirmąjį TED formato universitetinį renginį TEDx MRU, kuris bus skirtas studentams, dėstytojams ir visai akademiniai bendruomeniai. Šitame universitete tiesiog norim skleisti tas inovacijas, idėjas, kurios būtų vertas skleisti ir dėl to atėjom į renginį būtent su ta tema NOW, nes mums yra aktualus kiekvienas studentas, kaip jis turėtų ruostis ateičiai būtent dabar. Ir dėl to pasirinkam tą žodį NOW, kad jis atspindėtų ateitį būtent dabar. Ir dėl to pasirinkam tris sesijas, kurios atspindė technologiją, švietimą ir visuomenę. Ir taip bandom skatinti tą tokį žinių perdavimą būtent visiems. Šita tema negali būti neaktuali jaunam žmogui, nes tai yra apie mus. Tai yra ne tik apie mus, bet tai yra ir mums. Ta prasme, mes pat tokių konferencijų dėka mes galim viską pažiūrėti šiek tiek kitų kampų. Ir ypač, kai tai yra mums aktualu, būtent mūsų amžiaus žmonėms. Tai skatina visuomeniškumą, ta prasme, tai iš tikrųjų padeda keisti mąstymą. Savo mintimis ir patarimais TEDx MRU dalijosi 10 pranešėjų. Apie netolimą ateitį ir technologijų svarbą konferencijoje kalbėjo Google reklamos profesionalas Aurimas Paulius Girčys. Verslo konsultantas Edmundas Radavičius pasidalijo pastabomis, kaip nepasiklysti augančiame duomenų sraute. Evelina Savickaitė ir Karolis Kazlauskis apkeliavę pakeleivingomis mašinomis visą pasaulį, savo kalboje atskleidė ne tik kelionės ypatumus, bet ir skirtingą požiūrį į žmonių gerumą. Nikolai Gaschev, taip pat apkeliavęs daugybę valstybių, kalbėjo apie asmenybės formavimąsi ir gebėjimą prisitaikyti skirtingose kultūrose. Visose trijose sesijose pranešėjai akcentavo žinojimą, kaip išlikti atviriems ateičiai, ką būtina žinoti jaunam žmogui, kad rytojui pradėtum ruoštis jau dabar. Bet kai aš nuėjau į pirmąją sesiją ir kai aš išgirdau tuos pranešėjus, aš sėdėjau ir galvojau, wow, va čia tai kažkas tokio. Ta prasme, nu, žinokit, tikrai buvo sunku ir susivok, kur tu esi, kai tu klausais tokių lyg ir legendų, legendinių žmonių, ta prasme, kurie tave įkvėpia. Aš nežinau, aš išėjau tikrai užsikrovęs iš tos sesijos. This is important for Lithuanian that persons come here from other countries, share their ideas, share their visions, build bridge between persons, bring network. I think is we all have to win with this event. What really struck me was that the sense of community and the fact that volunteers created this space where we could interact and we just don't sit there and listen to the talks, we can actually communicate and share our ideas. Pirmoji TEDx MRU konferencija subūrė bendraminčius, įkvėpė žmonės dalytis mintimis ir svajonėmis, nebijoti sunkumų, atsikratyti baimių susijusių su ateitimi, svarbiausia, atsakė jauniems žmonėms į klausimą, ką jiems reikia žinoti, kad rytdienai pradėtų ruoštis jau šiandien.